Labas rytas, suraitytas. Be 15:09. Taip gerai miegas man palapiniai, pasakiškai. Nes netrūkdo man miegoti. Štai. Kročio vakar olausiai nusipirkau, o vandensai ne. Tai nereikia. Тоща. Esam toliau. Be 4 minučių 11, fiksuojam 280 km dabar yra. Pačio teto. Bendrai nuvažiuota 627 km. Nu ir šiandien, nežinau, norėčiau Šiaulių nuvažiuoti. Gal įmanoma ir visą pravažiuoti, jeigu normaliai važiuosiu. Bet man dar pravažiuoti dar iki Klaipėdos grįžt, vėl ten kokie 200 km. Šiandien tikslas, nu nežinau, Šiaulių kraštą pasiekti norėčiau. 200 kai minimum turiu nuvažiuoti, tai turi būti 480. Tai fiksuojam šitą mano pažadą savo ir varom. Tai čia nusikau, čia. O čia proveržykas kokios. Gerai, kairiau paskai traktoriuką. ABS'as pats pabūsiu. Sukas, sukas ir vos nylikiau ten tiesiai. Poskai rodė geriau. Nu smagiai, smagiai irgi. Oras aš nesuprantu, kaip vasara, koks jį karšta net. Kiek to oro yra, dabar yra 2-3. Nu normaliai. O, civilizacija. Jo, autostrada. Ten Kaunas. Kvala, kokia kryptis. Pala, šiaurė. Kažkaip vėl nebiau surintoju. Aš šią autostradą, tai Mokalinę konkretį ten. Turėjau tiesiog kirs vieną išsisynę, kur nieks aišku nematėt. Ir tada turėjau tiesiog sustot ir pagalvot, ką ten, nes antai Mokalinės ir ką ten rodė, nieko nespratau. Ten, kur aš važiavau, 3 kart trumpiau turbūt. Jau vėl maršrutė, vėl žiūrikeliukai, pievos. Nu vidurio Lietuva beveik. Dabar priima kažkokia tokia Amerikos, tos Kanados miškus. Tokie aukšti tie medžiai. Keliukas toks. Pamatosi ištripta. Pilna, pilna. Šernų, stirnų. Čia kaip miestas jau būtų kažkoks. Šeimyna. Ką, reikia ieškoti jau pietų, tai jau kur matysiu, kad galima pavalgyti, tai stosiu ir būtinai tą padarysiu. Oi, labas.
Ko tu loji? Jau kasi man į koją, ne? Negalima. Negalima. Maladies. Dirba savo darbą. O, turim kliūti. Jo, sėkmės. Tai mes važiuosim pro Kauno, nes kaip tik pietukai, o ten belio kokio užkandinio sustosim. Ai, gal dar grandiniai tepalo pasižiūrėsim. Tokį gaidišką reikėjo vingį daryti. Dar kokie 20 km čia primyn atgal. Vėl grįžom į maršrutą, o žiūrės, kad čia maršrutas turbūt darytas iš kitos pusės. Va, kirsim Nemuną. Nusipirkau grandinės tepalą. Tai susitipsim. Ir įsim pavalgyti į McDonald's. Pagaliau išvažiuoju iš to Kauno. Viskas smagu, bet kas važiuosit to miesto, venkit. Tik nuotaikas sugadini ir viskas. Dabar čia autostrada 2 kilų, įvažiau, kad įvažiuot vėl į teto maršrutą. Nes šiaip vedė ten aplink, vėl ten vingiais, bet aplink tą Kauną, man nežinau, ta urbanistiniai dalykai, miestai, žmonės. Tai va, įvažiavom vėl į tetą. O vėl prasideda smagus keliukai. Galima mėgauti savo užtvankėlės. O, čia reikia... Čia... Trailas jau. Ai, nu ką dainau. Vėl prisižaisi. Nu, nedidelis upelis. Bet nežinau... Čia labai gilu. Ką darom ten yra? Buliam, kadangi esu vienas. Tai jau čia nevažiuosiu rūdienį. Matas, va čia pagilėjimas. Ten pagilėjimas. Ta pusė iš visą nori žiūrėti. Nieko, važiuojam atgal. Atsiprašau žiūrovai. Su mielu noriu pakartoti, jeigu kažkas dar važiuotų kokį kartą. Tada galėsim varyti. Kol vienas esu, tai nerizikuosiu. Visi į priekį. Ir tas garsusis tiltas. Eik, tu savo, kai gerai atrodo. Kai aukštumo. Amazing.
Na, pusė šešių. Vėl įsukom į mišką. Visų gera. Tai šiandienos dienos maršrutą pavadinčiau greičio ruožą. Daug tokių pievų, lygumų. Ta prasme, atvirų erdvių tokių, kur matai tiesių kelią ir ten spaudė. Nemelosiu, buvo 100 km, 102 protarpiais. Rašo, kad čia kažkokia gyvenvietė piragai. Hello, motherfucker. Eik tu savo, koks šuo. Va tau ir piragas, be. Eina, na, čia atvo. Ai, blema čia sukta, piragai. Va, man nebuvo piragai. Ai, tu savo. Nafik įsigandau. Ir dar čia truputį pavažiuosiu, jau galvo 8-7, saulė jau leidžias. Tokį esu, vietą nusižiūrėjęs. Tai va, radau vienu žodžiu, tas pats čia pelkė šitą, tik tai reiks į ratą važiuoti. Ant ten suviklavyti ir prieimas prie vandens yra. Tituvėnų regioninis parkas. Okei, oi, vaikinė, tobulo. Nu va, čia pasiliksiu. Štai čia palapinę pasistatysiu šalia mažo cikliuko. To įrengęs, einu maudytis. Įsirinkau vėl po spigliuočio. Jau per dieną laikas padau, kad daug sausiau tenai. Einu nuogas, nes nenoriu sušlapinti trusiuko. Nu, ruduo yra ruduo. Davai. Dvi dienas įsimaudžiau. Švaros apatiniai. Mėgosiu kaip užmuštas dabar. Švarus. Apsimausim švarius rūbus, nesuprakaituotus. Ir dar labai norėčiau, kad ten elektra būtų. Eisim, pažiūrėsim, noriu apsirengti, lygas nevažiuotų. Tai šiandien diena prasidėjo. Neblogai, tokia lengvas maršrutas, tokia vidurio Lietuva, tai tokios lygumos, pievos, tokios erdvės matomas, kur tiesų žvirkelis gali spausti, toks krinai mėgėjų būtų pats tas mėgėjom pradedantiesiam. Vat kaip tik gal nuo tos pusės reikėjo, nežinau dar kas rytoj laukia, bet nuo tos pusės atrodo toks apšilinėjai ir eini sunkin. Nes lyginant su vakar, tai vakar 100 kartų sunkiau viskas buvo. O šiandien tai minusai nepatiko tam Kaune. Apvažiuokit iš karto sakau. Ypatingai iš patos tokių gamtos, tų tokių gamtos keliukų, tokios tolino civilizacijos, panašiai ir artėjai prie to Kauno. Ten dar į Kauną įvažiavau, tai iš vis ten kiek laiko pražadau. Nu, dabar eisiu ilsėtis. Smau švarius rūbos. Tai 100 kartų geriau. Jeigu įdomu, kaip čia įsikūręs. Tai va. Palapinė. Tenerė. Kedutė. O menulis, jeigu matos. Labas rytas visiems. Štai koks rūkas. Tenerė. Dabar po 8-6.
9 valą noris pajudėti iš vietos. Daiktai sukrauti. Atsigeriam pusryčius, pasakos. Kur vakar baigęs galiojimas. Man to sukrauta. Viskas laikos. Štai taip. Ten dar šiukšlės paims, išmėsiu, pakeliu čia šiukšlinėje. Vėsoką galiu pasakyti, reikėtų šaliką uždėti ant gerklės. Aprasoja visur. Opa, vat ir prasideda. Oi. Jo, papa susiskersavo. Štai taip atrodo tėtas. Oi, toks gražus rytas buvo. O man čia dar reiks važiuoti, matau. Čia nežinau, ką reiks daryti. Karatė, sumsiu atbulinį. O taip ir sumiu atgal. Karatė. Varysiu katuškį ir viskas. Kaip yra taip. Okay. Senerena, maladės. Atsiprašau, kad keikios. Gerai, dar vienas ruožas. Yes. Norisi pilnai veikti. Ten neregi, čia tėtų motociklas. Nu normaliai, yes, išvažiavom. Kaip gražu, ne? Vėl gali mėgautis. Va čia tai išbandymai. Gerai, reikia dasyti laiką, kurį praradome. Motociklui provažas baisiausias dalykas. Bandom čia žodžiuoti, kol sausa. Yes. Čia matau su keturačiais važinėta būta. Nu, ten yra pralysim. Ir šalma su galva. Nu ir ką mes čia... O, vaikinė, tu ne, o ką? Ai, nu. Tie nėriukė. O štaip atrodo jos vairuotojas. Praplykęs. Pliškiai plinksu nuo streso. Žiauriai nenoriu, bet reikia dar žiauriau, nes kūro tai nulis, tai skipinsiu dalį maršrutą labai nedaug čia. O aš turiu važiuoti čia, man reikia važiuoti tiesiai, baubiai. Prisipilti kūriuko, atsigerk kavytės ir tęsim toliau. Prisipyliau kūro. Suvalgau dešrainę. Įrangą. Lėksim toliau. Va, žmogus pastūmė, padėjo man tepaliukus susitėti grandinę, ačiū. Šiauliuose malonus baikeriai, priema draugiškai. Ką, gerai, gero kelio. Iki. Tikrai padėjo. Stūmė emociją, aš grandinę sutipiau daug greičiau. Nes centrinės kojelės nėra. Nu va, pasuksiu į dešinę ir važiuosime vėl į tetą.
Ir jau supratau, kad kiek važiuoju į miestą, vis laik reikia patrūkčiot man. Atrodo toks šudukas, bet va taip įklimsti ir viskas, nieko neina padaryti. Priekis nevažiuoja. Tik gali tik įklimti. Trečią dieną jau kai važiuoju, jau toks susidraugavo ir jau pradedi supras, kaip jį reik važiuoti. Tai čia, jeigu tu nori čilinti ir relaksuoti, tai čia reikės visos savaitės. Bet jeigu tu nori pravažiuoti ten per savalgį dar kažką, tai tu turi spausti. Nu, reikia spausti tiesiog. Aišku, čia nelegalu, bet aš 100 važiuoju žvyrkelį, 110, 120. Ir dar toks jaus, kad galima ir per šiandien nespėti. Aišku, ne tokiais keliais, tokiais, tai čia normaliai. Bet kur pirmą dieną va tokio keliuko, taip važiuoja ramiai, tai va čia turi va tai, va ant šiam atsistojas. Kaip dabar, va. Norėtų dar taip ir toliau važiuoti į Latvijos dabar tėtą. Nesusijungs su Latvijos maršrutu. Tai Latviją matau. Yes. Nuo Lenkijos iki Latvijos. Jau ir Latvijai. Kai norėčiau varyti toliau. Oi. Man pavyko. Dabar esu prie tų, kurie irgi veikia tetą. Ir jokių nedariau aplinkelių, jokių nevengiau tų šurnų kelių. Buvo minčių ten, gal nevažiuoja, gal dar šką, bet taip nenorėjau. Viskas. Sunku buvo. Tai va, tai viso teto gavusi nuo Lenkijos iki Latvijos tuo maršrutu. Nu, tą per vidurį Lietuvos 858 km. Tėtas įveiktas. Yes. Geras jausmas. Žiauriai geras jausmas. Visas susivėlęs, neįsimaudęs, bet laimingas. Atminties kortelį, netai baiginės. Įveikta. Tai va, jeigu kas norėsit, išpažįstama enduristo, galima varyti toliau į Latvijos pusę. Pasirašyčiau 100%. Nesvarbu koks oras, svarbu nuotaika, kad gera būtų. Latvijos Respublika. Ir Lietuvos Respublika, kas atvažiuoja iš Latvijos. Palsėt truputį, taip galėčiau ir užmygti.